Šitam kontekste labai dažnai skamba žodis miškai ir miškas. Ir kaip bebūtų keista, pirmiausia, mes visi linkę pažiūrėti, kas yra labai toli. Atogražų miškai, kurie turbūt turėtų išgelbėti visą pasaulį, bet jeigu pažiūrėjus arčiau, tai mes galim pasidžiaugti, kad esam labai gražu žalias kraštas. Ir net 34 beveik procentai Lietuvos teritorijos yra padengta miškais. Ir pusė yra privačios nuosavybės, kita dalis yra valstybiniai miškai, kuriuos atstovaujame mes, valstybinių miškų urėdijos kolegos. Ir šiandieninis pristatymas toks iš dalies gali būti kaip mūsų, mano atsiskaitimas prieš akcininkus. Nes kiekvienas iš jūsų, kiekvienas Lietuvos pilietis yra tų miškų akcininkas. Tai yra ir didžiulio turto turėjimas, tai yra ir atsakomybė kartu, kad tie miškai būtų gerai valdomi, tvariai valdomi. Ir iš kitos pusės mes kaip įmonė, didžiulis kolektyvas, atsakingi tiek už tų miškų gerėjimą, bet tuo pačiu ir užtvarę mūsų įmonės veiklą. Tai žalia šalis, kurią džiaugiamės ne tik mes, bet ir mūsų svečiai, kurie atvyksta į mūsų šalį. Ir turiu klausimą, kas kada lankėtės miške? Čia gal į kelias dalis išskaidyt, kas vakar? Tikrai šaunu, kas prieš savaitę. Tai natūralu, kad apie miškus turbūt visi žino viską ir tuo džiaugiamės, bet pabandysiu giliau pažiūrėti į šitą klausimą. Ir kiekvienas lankydamasis miške ir turi įsivaizdavimą apie mišką, koks miškas kam yra gražus. Viena dalis ir auditorijos ir gyventojų yra tie, kurie mėgsta pušynus, kur tikrai yra gera eiti, šilai, uogos, nereikia specialios avalynės ir tai yra miško etalonas. Bet miškai yra skirtingi. Čia taip pat yra miškas ir galim pasidžiaugti, kad bioįvairovė Lietuvoje yra didžiulė. Nuo pušynų, kurie yra pietryčių Lietuvoje, Dzūkijoje, iki miškų, kurie yra vidurio Lietuvoje. Ir tas skirtingumas, jis turi ne tik rekreacinę prasmę, bet didžiulį indėlį ir į CO2 absorbciją. Ir kita dalis miško, nes klimato kaitos kontekste labai dažnai skamba kaita, ir tai natūraliai yra užprogramuotas pokytis, kuris turi vykti. Tai čia taip pat yra miškas. Aš tikiu, kad daug kas savy pagalvojate ir mes iš visuomenės sulaukiame nemažai priekaištų, kad kažkas kažkur grybavo, kažkas kažkur ėjo, kažkam prie namų ir staiga vietoj augusių eglių ar brandžių kitų medžių atsirado plynas laukas, bet tai yra natūrali miško ciklo dalis. Be šito trečios nuotraukos tikrai nebūtų tokio pokyčio į priekį, kas šiandien vyksta mūsų šalyje. Yra daug institucijų, kurios skaičiuoja anglies absorpciją ir tai parodo, kad miškai absorbuoja kol kas virš daugiau. Bet tuo pačiu ir kyla klausimas, kada yra ta riba, kada ta absorpcija sustos. Nes labai daug apie klimato kaitą kontekste kalbant yra kaip sutaupyti. Kaip sutaupyti ir neišmesti anglies dvideginio į atmosferą. Mūsų užduotis yra kaip daugiau sukaupti. Tai yra keletas žingsnių ir yra visas miško ciklas. Po to skirtavietės, tai, kuri taip pat yra ir biologinė įvairovė, labai, labai svarbi ekosistemos dalis, iš karto įsijungia procesas, kuriame dalyvauja miškininkai. Tai išauginami sodmenys, kitą pavasarį jie pasodinami į mišką, pradeda formuotis miškas. Ir kaip dabar labai populiaru manyti, kad tą, ką mes matom šiandien ir sengirės, kuria labai pridėtinę vertę, tai vėl aš grįšiu prie tos dalies, kad visur labai svarbu surasti balansą. Nes daugiausia anglies dvideginio absorbuoja pusamžiai medynai. Tai norėdami turėti pribrestančius medynus, tai mes natūraliai turime turėti ir miškų kaitą. Ne tik klimato kaita, bet ir miškų kaita, kuri
padeda geriau pasiekti tikslų ir absorbuoti daugiau anglies dvideginio. Natūrali tokia nuomonė, kad miškas auga pats, bet kaip bebūtų, jeigu norim turėti miškus, kurie būtų tiek patrauklus rekreaciškai, tiek produktyvus pramonės atžvilgių, tiek saugus lankytojam, tiek priešgaisrinė, ten reikia žmogaus rankų, žmogaus įdirbio, žmogaus žinių. Tai esam paskaičiavę, kad prie to, kol miško ciklas apsisuka ratu, miškininkai prie to medelio prieina daugiau negu 60 kartų. Tai yra nuolatinis procesas, kurį turime daryti. Ir kaip bebūtų, jau daug šimtmečių tas ciklas vyksta ir galim pasidžiaugti tais miškais, kuriuos mes šiandien Lietuvoje turime. Ir prie viso šito tvaraus ciklo prisideda valstybinių miškų urėdijos komanda. Šiandien mūsų yra daugiau negu 2500 ir mes esame viena regioniškiausių turbūt valstybės valdomų įmonių, kur kiekvienam regione, ne tik rajone, bet ir kiekviename Lietuvos kaime galit sutikti girininką, galit sutikti girininkijos specialistą ir miškininką, kurie rūpinasi ir kasdien bando rasti balansą tarp ekologinės, socialinės ir ekonominės naudos miško visuomenį. Tai komandos formavimas ir ką mes kalbam, pagrindinė užduotis yra įdiegti visiems kolegom tas vertybės, kad tvarumas taptų mūsų ne kažkokia prievolė, bet kasdieninės rutinos dalis. Ir formuodami kolektyvą, jausdami, Lietuva atrodo nedidelė šalis, bet tikrai yra daug ir kultūrinių skirtumų kiekvienas regionas. Bet sujungti į vieną visumą, kad žiūrėtume bendrą kryptimį ir turėtume gerus rezultatus, tai yra įmonės vertybės. Kurdami strategiją įmonės galvojam, kad tos vertybės tikrai turi būti lietuviški žodžiai. Skaidrumas, atvirumas, išmintis, dėmesys žmogui ir meilė gamtai. Tai irgi uždaras ciklas, nes tik apjungiant šitas vertybės mes turim turėti geriausią rezultatą. Ir dažnai kyla mintis, kad miškininkam jau nieko daryti turbūt nereikia, urėdija jau natūraliai yra neutrali įmonė. Bet kaip bebūtų, ir čia įsijungia pats pagrindinis, turbūt ir sudėtingiausias momentas, kurį pirmiausia mes turėjom kolektyvę psichologiškai priimti ir suprasti, kad visa tai, ką natūraliai miškas absorbuoja, tai yra valstybės turtas. Ir valstybė tai deklaruoja visom tarptautiniam organizacijom ir tada įsijungia mūsų kaip įmonės užduotis, kad dirbdami kasdieninį savo darbą ir siekdami, jog miškai absorbuotų kuo daugiau anglies dvideginio, savo kasdieniai veikloj taptume kiek įmanoma neutralesnė įmonė. Ir tada ateina strateginės kryptis. Tas procesas, kuomet visuomeniai pasigirsta velnio mašinos, naktimis pjauna medžius, kad niekas nematytų, tai yra neišvengiama, bet rinka keičiasi ir šitoje srityje. Elektrinių medkirčių kol kas nėra, bet šiuo metu jau turim įsigiję hibridinę ir suprasdami gamtai svarbą vis labiau žiūrime tiek mes, tiek technikos gamintojai, kad technika būtų kuo labiau tausojanti. Žmonėms trūksta žinių apie miškus ir mes tą labai puikiai suprantame ir noriai dalinamės. Tai yra mūsų užduotis šviesti visuomenę, organizuojant bendrus renginius. Tikiuosi, kad dalyvaujate miškasodžiuose pavasarį, dalyvaujate miško kuopose rudenį, dalyvaujate renginiuose miškininko dienos proga, kuomet mes labai aktyviai norim pristatyti, kad, nes suprasdami, kad miškas yra kiekvieno iš mūsų Lietuvos piliečio, turėtume galimybę apie tai turėti kuo daugiau žinių. Natūralu, kad senieji metodai turi būti pakeisti naujais. Skaitmenizacija, mūsų kolektyvo aukštos darbo kultūros kūrimas
Ir kiekvieno iš 2500 kolegos įtraukimas į tą bendrą, į bendrą rezultatą ir tikslo siekimą, tai yra kasdieninė mūsų užduotis. Ir tą sėkmingai per bendrus renginius, per viską mes sėkmingai darome. Ir siekiame, kad tie mūsų bendri renginiai tarpusavio taptų ir renginiais visuomeniai. Ir klimato kaitos kontekste turi keistis ir pati miškininkystė. Ir mūsų karta tą jau pilnai esame supratę. Ir tie eglynai, kuriuos kartais kritikuoja, jau yra keičiami mišriais medynais. Tiek mokslas, tiek mūsų neįkainojama kolegų patirtis miškininkystėje, kiekvieną dieną jaučiant, kaip miškas keičiasi. Nes vidutinis mūsų kolektyvo kolegų amžius yra apie 60 metų beveik. Ir derindami brandą su jaunatvišku veržlumu, galim kartu priimti sprendimus, kurie būtų vertingi ateities kartom. Ir medynų formavimas, kuomet yra sodinamos mišrios rūšis, tai yra vienas pagrindinių žingsnių, kuomet medynai tampa sparesni, anglies absorpcija didesnė ir visom gamtos negandom, kurios yra išprovokuotos turbūt klimato kaitos, jie tampa sparesni. Nes jeigu pažiūrėjus istoriškai, tai vėjovartos, škvalai, kurie dabar vyksta kasmet, anksčiau vykdavo kas 10 metų. Ir natūralu, kad kaip ir mūsų kasdienis tempas darbuose jisai didėja kartais, taip ir gamtos stichijos dažnumas auga kartais. Tai visų mūsų užduotis prisidėti prie to, kad būtų kiek įmanoma labiau suvaldyta. Ir pagrindinė užduotis, kaip bebūtų miškai, kurie didintų anglies dvideginio absorpciją, šalies piliečiai ir pramonė, kurie gautų kuo didesnę gražą iš miškų, ir visuomenė, kuri miškuose mato rekreaciją, gamtos vertybės, turime surasti tą balansą. Tai yra kasdieninė užduotis, pasitelkiant visas mano išvardintas savybės nuo išsilavinimo, kiekvieną dieną įgyjamos patirties, visuomenės lūkesčių, kurie tikrai verčia pasitempti. Ir visi šitie mūsų žingsniai veda link to, kad tas balansas būtų surastas. Ir šiandien daug kalbėta apie tai, kad kaip daugiau mažiau į atmosferą išmesti, kaip sutaupyti, tai mes savo procesuose derindami tą patį ir naudodami, kad daugelis įmonių, lygiai grečiai turime užduoti, kad tie miškai absorbuotų kuo daugiau. Ir tikrai džiaugiuosi matydamas, kad iš auditorijos tiek daug yra nebeingų žmonių miškui, miškuose lankosi ir tikrai tai yra mūsų užduotis, kaip būna kiekvienas akcininkas turbūt seka akcijų vertę, taip visų mūsų bendrai užduotis yra žiūrėti, kokie tie miškai auga ir kokie jie liks ateities kartom. Ir aš tikrai norėčiau, kad mes suprastume, jog miškuose yra natūrali kaita. Tai, ką mes šiandien matom, labai gražius, kaip pavyzdys, iš skaidrės pušynus, kas yra Labanoro giria, kas yra Punios šilas, tai yra šiandieninis fragmentas. Ir jeigu mes nustotume tais miškais rūpintis, tai po kelių dešimtmečių į tuos miškus žengti turbūt nei vienas iš mūsų nenorėtume. Nes mes kol kas esam tokioje klimato zonoje, kur biologinė įvairovė keičiasi labai greit ir tie gražūs pušynai pavirstų menkaverčiais lazdynų ir kitų netokių vertingų ir gražių rūšių sąžalynais. Tai tikrai kviečiu kiekvieną susimastyti ir suprasti, kad tvarus ūkininkavimas tai yra viso miško ciklo atlikimas ir kaip keičiasi visuomenė, kaip norim, kad būtų visų amžiaus kategorijų piliečių kiek įmanoma daugiau, tai tas pats yra su mišku. Tai
kviečiu visus domėtis miškais, lankytis ir suprasti, kad tikrai mūsų šalis žalia, o miškininkų darbas, kad jį tokia išliktų ateities kartoms. Mes miškui, miškas visiems. Ačiū.